Well, I'm interested in the battle because one of my greatest inspirations basically was just, you know, the cloud of doubt that kind of not believing. I felt hung over my head. Sėkmingai Lietuvos rankinio federacijos vyrų pirmenybę atkrintamąsias kovas pradėjo KTU rankininkai. Jie namuose 39-31 įveikė Molėtų ekipą ir žengė pirmąjį žingsnį ketvirtfinalio link. Kiemės sunkios kovos, tokia kova ir buvo. Rezultatas neatspindi tikrai, kad 8 įvarčiai nieko nereiškia. Tuo labiau, kad galėjom išlošti tik vienu, žaidžiam iki 2 pergalių. Taip kad dabar važiuosim į Molėtus kitą savaitgalį, o tikėkimės nebegrįšim čia. Nustebino kažko varžovai? Šiaip tai nustebino savo agresyvumu tokiu, kurio mes tokio nesitikėjom tokio agresyvumo iš jų galbūt. Nes ganėtinai, vadinkim taip, ne tai, kad žemo lygio, bet žemo ūgio komanda, nėra atsitraukusių žaidėjų antros linijos, bet sugebėjo primesti vis tiek, 31 įvartį, tai yra labai daug. Jeigu antros rungtynėse nesutvarkysim šitos problemos, bus labai sunku. Pritrūko, man atrodo, mums jėgų, nes mūsų kaip komanda savaitę porą treniruočių turi, tai nežinau, kažkaip sunku, visi dviratiniai žmonės studijuoja Vilniuje. Ir Molėtus treniruotis buvo, tai savaitę porą kartų išeina susirinkti, dėl to taip ir išeina. Kaip iš pirmo kelinio matėm, visai nebūgai sekės, o paskui antram jau kelinį jėgų pritrūko. Taip manau. Atsakomoje 8-finalio dvikova vyks kovo 10 dienos sekmadienį Molėtuose. Jei prireiktų trečių rungtynių, jas komando žaistų kovo 17 dieną Kaune. Jei esate Žalgirio fanas, praėjusią savaitę turėjote dėl ko džiaugtis. Kauniečiai skynė pergalės visose frontuose. Pirmadienį žalgiriečiai įsirašė eilinę jau 9-ąją pergalę Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Išvykoje po gan atkaklios kovos jie įveikė Šiaulių klubą. Rezultatu 78-68. Rezultatyviausiai žalgiriečių gretose rungtyniavo ne kartą žiūrovus įspūdingais dėjimais pamalonęs Mindaugas Kuzminskas, kurio sąskaitoje 14 taškų. Penktadienį Ispanijoje Žalgirio laukia daug svarbesnė dvikova. Malagoje kauniečiai siekia išsaugoti viltį, prasibrauti į Eurolygos ketvirtfinalį. Žalgiris pademonstravo charakterį ir įveikė Ispanus 83-67. Mače su Unikaha Lietuvos čempionams pakako vieno kelnio, kad palaidotų varžovus. Žuano Plazos auklėtiniai pagirtinai sužaidė lemiamą ketvirtį, kurį laimėjo net 24-11 ir iškovojo ketvirtą pergalę Eurolygos top 16 etape. Ši pergalė leido žalgiriečiams pakilti į penktąją E grupės vietą. Daugiausiai keblumų šiame mače Unikahai kėlė Mindaugas Kuzminskas, kuris pelnė 15 taškų, atkovojo 8 kamuolius bei surinko 21 naudingumo balą ir visose šiose kategorijose buvo geriausias savo ekipoje. Jaunajam Lietuvos talentui puikiai talkino legionierius iš JAV, Oliveris Lafaitas, kurio sąskaitoje 14 taškų. Artimiausias Eurolygos rungtynės kauniečiai žais kovo 7 dieną ketvirtadienį namuose su Madrido Real komanda, kuriai pirmojo turo rungtynėse apmaudžiai pralaimėjo išvykoje 74-75. Dramatiškose ir permainingose rungtynėse netruko emocijų, o mačo pabaigoje Real gynėjas Rudy Fernandesas išprovokavo konfliktą su žalgiriečių kapitonu Pauliumi Jankūnu. To ko gero nepamiršo nei Paulius, nei žalgiriečių sirgaliai, kurie ketvirtadienį Kauno Žalgirio arenoje turėtų užkurti tikrą pragarą tiek Fernandesui, tiek visai Real ekipai. Tiesa, Jankūnas šiame mače dėl traumos nerungtyniaus, bet tikimės, kad komandos draugai padarys viską, kad pergalė šį kartą iš Žalgirio rankų neišslystų. Na o dabar nuo Eurolygos peršoksime į VTB vieningosios lygos pirmenybės, kuriuose Žalgiriui kol kas sekasi labai puikiai. Sekmadienį kauniečiai iškovojo 11 pergalę iš eilės ir iš viso jau 15 pergalę turnyre. Tiesa, mačas su vienais grupės outsiderių Nimburgo Čes krepšininkais buvo atkaklesnis nei tikėtasi. Visgi Žalgiris laimėjo 90-84 ir tapo VTB vieningosios lygos reguliariojo sezono nugalėtoju. Prieš šios pergalės daugiausiai prasidėjo Oliveris Lafaitas surinkęs 15 taškų. Net 6 žalgiriečiai šiame mače pelnė po 10 taškų. Kitas VTB vieningosios lygos rungtynės Žalgiris žais kovo 10 dieną sekmadienį išvykoje su Minsko Smokio ekipa. Nors pralaimėjimas šiuose rungtynėse Žalgiriui nieko nelemtų, tačiau palinkėsime komandai neišklysti iš pergalingo kelio. Kauno technologijos universiteto krepšininkai saugojo nedidelius šansus prasimušti Lietuvos studentų krepšinio lygos finalo ketvirtą. Vytauto Pliaugos auklėtiniai pirmadienį iškovojo pergalę namuose prieš Vilniaus Gedimino technikos universitetą 88-82.
KTU po dviejų ketvirčių pirmavo gana saldžia persvara 52-37, tačiau antroje rungtynių pusė kiek atsipalaidavo ir dvikovos pabaiga buvo įtempta. Visgi, ją sėkmingiau sužaidė kauniečiai, iškovojo 7-ąją pergalę ir šiuo metu yra 6-oje LSKL pirmenybių vietoje. Jau vaikinam prieš tai sakiau, kad laukia labai svarbios rungtynės ir prašiau, kad nusiteiktų, kad demonstruotų kovingumą. Kas ir pradžioje ir pavyko, bet dažnai jau kaip ir ne pirmą kartą mūsų šį sezoną komanda, jeigu turi dviženklį kažkų persvarą, nepavyksta jos išlaikyti, dingsta disciplina. Tada vėl reikia rasti man optimalų penketuką, kuris galėtų išlaikyti aukštą rungtynių tempą ir priimtų teisingus sprendimus. Todėl šiandien džiaugiuosi, kad pavyko gale atrasti. Džiaugiuosi. Norint prasimušti finalo ketvertą Kauno technologijos universitetui reikės ne tik laimėti abies likusius rungtynes išvykose prieš Lietuvos edukologijos bei Vilniaus universitetus, bet ir tikėti Šiaulių universiteto pralaimėjimu. Dvikovoje su VGTU kauniečius į pergalę vedė ekipos lyderis Edgaras Stanionis, pelnęs 27 taškus. 13 taškų surinko Nerijus Barauskas, 12 taškų Luka Lekavičiaus sąskaitoje. Labas vakaras, mylėjai. Džiugu, kad pagaliau sulaukėme kalendorinio pavasario. O dar smagiau tai, kad pavasaris atėjo ir į sporto pasaulį. Jau rytoj Europą pradės šildyti futbolo aistros. Įprasta Didžiai Britanijai lietų antradienį pakeis rekordinį karšį, o šilčiausia bus Manchesterė, kur vietos United ir karališkasis Madrido Real surems ginklus atsakomosiose UEFA čempionų lygos 8-finalio rungtynėse. Šilta bus ir Vokietijoje, kur Dortmundo Borusija susigrums su Donetsko Šaktar. Trečiadienį šilumos banga pasislinks į Europos pietus. Paryžioje Saint-Germain kausis su Valencija, o Turine Juventus priims Glasgow Celtics. Ketvirtadienį Europoje išsilaikys šilti pavasariški orai, tik juos jau lems nebe futbolo, o krepšinio ciklonas. Į antrąją pusę persiritęs Eurolygos top 16 etapas žada dar daugiau atkaklių rungtynių nei iki šiol. Graikijoje Olympiakos kovos su Barcelona, Turkijoje vyks Ulker su Maccabi dvikova. O didžiausi karšiai prognozuojami Kauno Žalgirio arenoje, kur šeimininkus ir gali bandyti sukelti tikrą pragarą Madrido Real ekipai. Penktadienį Eurolygos ciklonas po truputėlį blės, o savaitgalį visai išsisklaidys. Visgi šilti pavasariški orai niekur nedings, o nuo kito pirmadienio laukiama dar didesnio atšilimo.